Vienintelio, ką norėčiau padėkoti vyram už kovą, kurią kovojam, kiek stengiamės, kiek galėjom iš tikrųjų, padėkoti žiūrovom, kurie palaikė sunkių metų, nesvarbu, kiek šalta be buvo. Ir kadangi trenerio ciklas nebuvo įvykdytas, tai aš savo darbą baigiau su rinktinė. Toliau žiūrėsim, kas užims mano vietą. Aš tik noriu palinkėti jam sėkmės ir žaidėjom sėkmės, kad žaistų savo klubuose, kad siektų toliau pergalių ir aš palaikysiu pilnai rinktinę. Ačiū. Nesėkmė būtų reiškusi mūsų pabaigą. Ypač pavyko rungtynių pradžia, iš karto buvo įmuštas baudinys ir iš viso pirmo kelinio metu buvo įmušti 3 įvarčiai. Vėliau gana sėkmingai išnaudojome standartinės situacijas. Antrame kelinyje šiek tiek susikomplikavome situaciją. Gubnikui buvo parodyta raudona kortelė, bet iš esmės manau, kad rungtynės pavyko. Nėra čia komentarų šitom varžybom iš tikrųjų, nes tikrai nepadarėm tai galbūt ką sugebam ir iš tikrųjų rodom šiuo metu, aš galvočiau, labai prastą žaidimą, negalime sužaisti net, sakykime, 3 pasų. Jiems reikėjo laimėti, o mums reikėjo pasirodyti iš gerosios pusės. Aš šiandien taip neįvyko, pralošėm 4-1. Greitai prasileidom tą pirmą įvartį. Nespėjom išjungti aikštę ir ten 20-30 sekundę jau prasileidom įvartį. Tai sunku pradėti nuo 1-0 rungtynės. Bandėm atsilošti iš karto, pajom į priekį ir dar vieną gavom. Viso žaidimo eiga parodė, kad čekai yra stipresni tikrai ir tikrai jiems nereikia teisėjų pagalbos, kad laimėt, manau. Buvo tokių momentų, kad galėjo paskirti 11 baudinį į jų vartus, bet tai neįvyko, aišku. Nenoriu iškaltinti teisėjų, patys visada žaidėjai kalti, aišku, teisėjas galėjo tam tokio momentį ir neduoto pendelio, nes pradžia rungtynių ten tik gal buvo, gal nebuvo toks abejotinas momentas ir kad iš karto 10-20 ten sekundės sušvil pendelį, tai reikia turėti daug drąsos. Prasileidom labai greitą įvartį, išmušė iš vėžių, truko žaisti kamuliu, sudaryti daugiau įvartinių progų, tiesiog daugiau žaisti patį futbolą ir daug ko truko iš tikrųjų, nes man atrodo šiuo metu tikrai nerodom futbolą ir iš tikrųjų nesižaidžia tokį futbolą, kurį galėtum mėgautis. Kaip bebūtų, galbūt trūksta ir žaidybinės praktikos daugumai žaidėjų ir pačio susilašimo galbūt trūksta. Tai tiesiog, aišku, galbūt ir nusiteikę buvėme neblogai, iš tikrųjų vis dėlto norėjome kažką tai parodyti savo, iš tikrųjų, kad galim, bet... Vertinam prastai, nes neįvykdėm tikslų, kuriuos planavom ir po tokio gero starto labai, labai prastai sužaidėm pabaigą ir apskritai visą ciklą. Iš tikrųjų, mes irgi futbolo po kol kas nedominam nei su viena komanda. Kai nedominuoja nei su viena, man atrodo, dar anksti kalbėti apie kažkokias tai aukštumas ir tam tikras vietas.